Rodinu mišką. Tam turbūt radiuką čia. Tikriausiai Žemaitė. Man pati gražiausias gerai iš esu. Ir pati gražiausias. Šeduviai yra išskirtiniai turbūt nuo labai senų laikų, istoriškai čia yra ypatinga vieta. Ir žinoma tai, kad jie sugalvojo suburti ir parodyti, kiek gyvena čia, Radviliškio žemėje, visų kitų regionų žmonių, tai yra nuostabu, nes iš tikrųjų ta mūsų Lietuva, turėdama 5 regionus, šiandien yra persimaišiusi. Ir visur sutiksi ir dzūką, ir aukštaitį, ir žemaitį. Ir kaip jie gali vat, neprarasti savo žemaitiškumo, dzūkiškumo, suvalkietiškumo, atvažiavę į priešingą Lietuvos regioną, yra labai įdomu. Didelis džiaugsmas, kad Šeduviai sugebėjo šitame visuotinės emigracijos šito periodu išlaikyti ir savo. Tai suteikia vilčių, kad galbūt dar vis dėlto išliks, nes tiek, kiek tarmė gyva, tiek vadinasi ta visuomenė, kurią sieja šitie ryšiai, yra gyva. O tai mūsų viltis, kad ir Lietuva bus gyva. Jau pernai metais, kai buvo, jau sužinojom, kad bus paskelbti tarmių metai, 13 metai, ir iš karto kilo mintis va tokį tarmių metų renginį pasidaryti rajone. Ir pirmiausia, kokia mintis kilo? Suregistruoti, kiek mes apskritai rajone per visą seniūnijas turim iš kitų regionų atvykusių atstovų. Ir sudarim sąrašus, vienu žodžiu, sudarim komandas. Nes ir savo šeimoje turime ir dzūką, ir žemaitį, ir aukštaitį. Įvairių tarmių atstovų turime šeimose. Na, o kultūros ministerija geranoriškai parėmė mūsų programą, projektą, kurį parašėme. Rajono savivaldybė taip pat neatsiliko, taip pat parėmė, tai kas beliko daryti. Tik kodėl čia mes sulaukime radviliškiečių priekaištų, kodėl būtent Šeduvoje nėra radviliški. Mes radviliškiečių neturime, savo tarvės mes galūnės nutraukėme, gal labiau orientuojamės į traukinių tą dundėsi. O Šeduva tai yra Šeduva unikalus kampelis ir su savo tarme, su savo žmonėmis, su savo tradicijomis. Dabar jaučiuosi gerai. Kietai? Reikia, kad nenukristų. Fanas! Ačiū. Jeigu įsėdė aikštė, įsėdė aikštė. Per sklepą, per sceną ir... Thank you.
2013 metai tarmių metai. Šeduva sulaukė nuostabių tarmių atstovų iš visos Lietuvos. Šitie žmonės gyvena Radviliškio rajone, tačiau kilę iš įvairių Lietuvos regionų. Jie visi atvyksta į Laisvės aikštę pasisveikinti, pasisvečiuoti ir pasivaržyti. Iš vakarų pusės Vytauto gatvės skuba žemaičiai. Iš rytų Panevėžio gatvė aukštaičiai. Pėsčiųjų takų išnyra suvalkiečiai. Vilniaus gatvė atidainuoja dzūkai. Ir šeduviai skuba iš savų kiemų. Sveiki atvykę į tarmių metams skirtą festivalį varžytuves. Tarmių atstovai, vienykimės Šeduvoj. Sveikiname aukštaičių tarmės atstovus. Valio! Sveikiname dzūkų tarmės atstovus. Sveikiname suvalkiečių tarmės atstovus. Sveikiname šeduvių tarmės atstovus. Sveikiname žemaičių tarmės atstovus. Savuosius ir svečius su medumi, sūriu pasitinka Šeduvos miesto seniūnijos seniūno pavaduotojas Justinas Pranys. Labą dieną visiems. Su pirma, gerbiamas merė, matau iš toli. Visiems atvykusiems, labą dieną. Tiek organizatoriams, tiek dalyviams, tiek žiūrovams ir miesto gyventojams. Man iš ties smagu jūs čia matyti. Visų pirma, norėčiau padėkoti, kad organizatoriai pasirinko būtent Šeduvą. Tikriausiai Šeduva verčiausia būti šio renginio, sakykim, šeimininkė. Pamatysim per renginio metu. Taigi, gražios šventės, gerų emocijų, linksmai pasibūti ir prašom pasivaišinti sūriu ir medum. Visų tarmių komandų kapitonus prašome įžiebti tarmių aukurą. Tėvų ir protėvių dvasia lai saugo mus. Ramybė ir taika kaip saulė, kad žibėtų, kad svetimi ugnies pikta ranka neliestų, kad būtume vieni kitiems it broliai, kad šeimininkas Lietuvos per amžius būt lietuvis. Tėvų garbingos vėlės tegulėme kaip Dievo aukuras, kad būtų mums ši žemė. Prašau. Nuo žemaičių pradėtų. Daugiausiai. Ты можешь сказать это.
tarmės tai yra mūsų istorija, tai mūsų tradicijos, mūsų tėvai, seneliai ir proseneliai. Be abejo, šis renginys tik prisideda prie tų tarmių išsaugomo, o dar smagiau, kad tai vyksta Šeduvoj, ten, kur kiek šeduviečiai turi savo tarmę. Ką aš gal pasakyti, viskas ir gerai. Nu, Panevėžio kraštą, mes, Kazimierienė, Smelgio parapijos. Nu, čia iš visokių yra, iš Pautenas, į tos Biržų kraštą. Nu, bet čia visi aukštai čia mes esame. Ar smagu patiems dalyvauti va tokioj šventėje? Nu, tai smagu, taigi matai, kad atėjom, tai smagu. O kas smagiausia, ar su kitais pasilabinti, ar save pasilabinti? Pasilabinti, paklausyti tarmiškai kalbančių. Va. Aišku, aš iš Kretingos pristatau tarmę kalbą, kuriuo geriausia moku, žemaitį. Mani žemaitį svėja nupūti jau 1970 metas. Ir aš jau žemaitėjo tik svečius atvažiauju pas mamą. Bet kaip aš atsigaunu pasirukaudam žemaitišką. Ir va tuos kelis dainus, kai mes susitikom ir bendravom žemaitišką, buvo baisę liuks. Mes supratom, kad žemaitių tarmė dar tur savo tarmių tokių, ne vis vienuo dar rukaujamės. Mažeikė biški tep, Kretink biški tep, tep Telšė biški tep. Nu, bet mes suprantam baisę gerą vinskį. Švietimo, kultūros ir sporto skyriui, Radiliškio rajono savivaldybės viešai bibliotekai už jų projekto, už jų idėjo, už tai, kad jie pasirinka Šeduvą, mum honors. Bet žinot, aš tiek daug gražių žodžių nemok pasakyti, nes pačias gražiausias žodžius pasakys Radiliškio rajono meras Darius Brazis. Prašau. Labas vakaras, garbūs svečiai. Mėly šeduviečiai, mėly radviliškiečiai ir visi mėly mūsų rajono gyventojai. Tiek Zolė čia priešnekėjo, turbūt nėra taip, kad jau patys gražiausiai žodžiai, bet pabandysiu tikrai nuo širdžiai. Labai malonu, kad šis renginys vyksta Šeduvoje ir kad Šeduvoje šiandien susirinkus visa Lietuva. Susirinkę dzūkai, žemaičiai, aukštaičiai, suvalkai ir kiekvienas jie iš jų turi savo tarmę. O tarmė tai yra mūsų istorijos, mūsų kultūros dalis, ta dalis, kuria mes galim didžiuotis. Nėra kalbos, nėra tautos. Ir manau, kad kaip mes bekalbėtume, šeduvietiškai, pasvalietiškai, dzūkiškai, žemaitiškai. Bet svarbiausia yra tai, kad visi mes susikalbam. Girdim vienas kitą ir linkiu visiems. Girdėkim ir supraskim, ką kalbam mes visi. Ačiū merui, žinokit, mums irgi didelis honors. Pasakys visiems aukštaičiam, žemaičiam, suvalkiečiam, dzūkeliam. Ir Šeduviam primins, kad mums onars, nes mūsų Radviliškio rajono meras yra Grinčia Dovietis. Ir dar kokie mums didelį onarą, nes aš dabar noriu jums pristatyti mūsų žiniuolis, kadros yra atvykę
ir iš Vilniaus, ir da iš Panevežio. Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos regionų kultūros skyriaus vedėja gerbiamoji Irena Seliukaitė. Lietuvos kalbos instituto humanitarinių mokslų habilituota daktarė, docentė, gerbiama Laima Kalėdienė. Lietuvos kalbos instituto humanitarinių mokslų daktarė, docentė, gerbiama Janina Švambarytė Valužienė. Aukštaitijos regiono etninės kultūros globos tarybos specialistė, gerbiama Vitalija Vasiliauskaitė. Tuo noriu pakviesti Šeduvos gimnazijos Pavartyčių iki mokyklinę į pradinę ūkdymą Mažiuks folklorą grupelį ir jų nuostabio mokytojo Danutė Briedienė. Apie ožį. Už malata palama, už piklevoje ir per savo uodegytę miltelius įjoja. Milteli balti, milteli balti, piragėlį kepti, sviesteliu patepti. Apsidairę, ne čia teibais, vaikam kinkos nedrebėja. Noriu pakviesti sceno komandų kapitons būtam traukti. Kas tokia? Taigi aš būsiu Valiusytė iš Biržo krašto. Valiusytė, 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 tau yra dabar papras myslą, aminklą, kaip nori, ne pasakyk. Jeigu jau pat Valiusytė neatspės, gali komandą sufleruoti. Kokių gyvūnų nebuvo Nojos laivė? Pelių. Man tiek mamų sakė. Kur didesnė man negatyvė. Susipažinkim su žemaičiais. Žemaičiai, o, žemaičiai, žemaičiai. Kuo vardu? Man niek šitiem nesakė, bet visų, on pas buvo parašyta kaperita. Rytą aš dabar irgi tokį patį, netikėtų. Kas pasaulį sunkiausia? Ar jūs šimonis pradėjote apmuštraguoti, mes tam pratį patininkų daužyti? Ar galite pasakyti, ką čia dar tas klausimas? Čia toks klausimas, kas pasaulį yra sunkiausia? Skausmas. Va. Dabar kviečiam dzūkų. Dzūkelį, pasisakyk, dzūkelių kapitons, vardo. Pavardė. Telefoną dabar jo nedaugyti. Dabar pats telefonų geliu. Nu, nupras mūsų po tėvelio. Iš
Spanglagerės kaimo. Pradėjo kaimo. Anuprai irgi dar baiškai šiandienas. Pasakyk, Anuprai, kas yra be proto, ale labai godas. Be proto, bet labai gudrus. Tu didžiausias kvailys. Irgi gerai tokia. Žinok, čia iš tikrųjų yra arba slaptukai, arba spina. Nu, be proto, bet labai gudrus. Dabar noriu pakviesti valkiečių atstovą. Tai buvo tik Elena. Elena. Čia labai labai lengva tokį minklą. Kas su sparnės, ale neskiriam. Žuvis. Labai šarmingas atsakymas. Įvai malūns, pas manis kaip buvo parašyti malūns. Ačiū. Tai dabar jau šiandien klausim. Pasisakyti daug nekalbėk, nes žinot, kaip čia buvo. Taip tadami patilais. Nu ja, kalbų žinokit nei vežimo nesukrausti, taip kad pasisakyk bent jo vardu. Teivą neatsimen, kai pradėjo vadinti. Pats tie kaminatiosus, taip kaimynė pradžiūrė. Ir pasakyk, kaip reikia nešti vandenį rėtį. Va kai kuda aš nešti, žinau, kai vandenį rėtį, galiu spausti. Jo, panaš. Pasuklėruoj tavo. A, jo čia dabar klausys. Užšaldyta, užšaldyta. Griep to dėželą į kvartieną. Ir tada yra dėželas. Jis skaičiuoja kaštonas. O mes įsidėmėm eiliškumo. Kas iš tavo vieno kaštono bus pirmutinė, kas du antrinė ir taip toliau. Aukštaičiai antri. O partas drąsiaus, žemaičių pirmi. Dzūkai treti. O čia yra organizatorės. Tai yra Radviliškio rajono savivaldybės administracijos švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėja Genovaitė Jodeikienė. Tai noriu pristatyti Radviliškio rajono savivaldybės, o čia labai daug pavadinimų, švietimo, kultūros ir skyriaus specialistė Kristina Cevičina. Radviliškio rajono Aldon Januševičinė. Merkytė. Nu, o kad žemait kalbai toti graži, jau jūs turėt progos girdėti. Tik tą veiną problemą ir kad suprast nieką ne. Nu, atpasakot iš vesnai manom. Nu, į bokštų kako nors na iškraipyti. Nu, į tą noru paskaityti pasakojėm. Užrašyt bemaž prieš 50 metų veinos motriškelis nužemait kalvariais. Ana šiandien, nu, šiuo metu būtų apie 115 metų. Mama sesuo buvo kumečius. Liuk penton dienu esu jau dirbti. Žinau, koks kumečių gyvenims. Nu, veina kartą medį pastoruoji. Medį parveži. Paverti. Išmeška žaliuom šakuom, kokni tabadoru, iki šveina gal šakos, nusvilsta sveins gals, į tepį kurėme. Po keturi šeimų sveinami nomi bova, o to šeimo vėl nemažiau ką po 10-12 kvatiukščių. Visi basikapšatuona, lič, o Jėzus Marijai. Kelnačių, kam tu rasi, nekas anasių savelins. Tepka pundai valia kokiai su jo pelijam į gana. Benzi su jo pelijam, lygu švinto lelė tokiai savo įvakščiuoji. Nu va juk daba kap. Žmogus vos tik mažas dėmi, to jau į kelnes, su vyturiau visuotius į šilkus, į kapruonus, į nailuonus. Vo to kart ko? Nu tirpu nušukuoni kokį skarą, su vytoravka poštrina, dar suraišiuoji, pametė į luovą, į napasiosi. Kriokti įknuori, nieks naveizėjai. Vo dabar, ai, vaks negal sukriokti, pol bendo, aba visą šeimą iškart. Pradėjai aukti, juk vėl, visokie visokiausi, rek visokių vitaminų,
rek tuo, rek tuo. Vokėt kart reikėjai vitaminų. Toška. Į toną visada būdavo. A vė kailiška iš, tu jam ant karvis raga, iščystys, išgrondys, ant raga ant vytoriaus, apvytor susiūla to navikailį, subskraps baisiausia, gali mešką dorti. Apšeldi šiltam vandenyje, pajudins, tu jau pripils kokios nors potras, trauks vakska pasiotis, vo morza bus nutežusi, žonda raudoni, voje tararai. Padedau sa šmaškį įsauvinti, prieš akie galėjime dorinti. Pats matot, koks aš vaikys. Reta tokių pasitaikų. Plotių, petių, aukštas tuota, čiuprizenka paduota. Kuotrės, uonės ir petruodis keurą peštais liopdėlmonis. Bet buvau aš būda keita. Nepasidaviau nevyną. Tep ir būčiau omžių beigis. Meilis burtų gal išvengęs, jeigu ne ta auksa plaukė, kur gyvenimą sujaukė. Aš, brolelė, neapgalėjau, tep jau didelę mylėjau. Anuos amats tunti traukti, nieko mislui belaukti, apsirišti turą žondą, susigėdęs. Išsigondis. Pavardė? Aš Vaškys, Pontį. Atėjau ištraukti dontį. Geržiais krieslį pasuvadėna, monau galvą atkragėna. Jie nuosakys veizėjau, daugiau nieką nemurėjau. Kuriu veitu? Jautas skausma? Visur, daktarė brungiausi. Ką tur trauksia? Mojs klaus. Dom, kur prieš akie pirmiausia? Nu ir peši, nu ir rovi. Aš kad mešis pjaunams bliuviau. Bet norint anon bioregėt, ultradontį reks priėti. Vaikė, mergis, nuratavokit, kol daryt sugalvokit, kol daryt sugalvokit. Vo mūsų kaime buvo bajonis, pakelti jauti on skalėja, mylėja anon visi žmonės, tik mergas Jonį namylėja. Jonį, Jonį, baks kliuoka, baks kliuoka. Jonį, Jonį, nu ir tako kruok. Bokon rek daryt, ką preknu valdyt. Pripečiaus kiorksą saulit veidų, išteisės kinkas ilgas tuoras. Rokoj kiekvardu tauk ant veidų, į kap visi sueni poras. Jonį, Jonį, baks kriuoka, baks kriuoka. Jonį, Jonį, baks kriuoka. Patoksimas baks. Tokon rek daryt, kap rek to valdyt. Čia mes esam par umžių umžius, parei par mumis Vilnių Vilnis. Ir auklėjai, į mokyčią vėse, į ruskius, į lenkus verti. Bet kas buvom, tas įlikom. Remti, užsispiro, keiti. Kad tai kūlė šalia kelių, svetimims, kap ašaka gerklė, į kap rūginyt didžiausiai, kap duora motina kūdikį, savo žemį į kalb mylėjom, neturėjom nieką vertesnį,
ne už demontus, ne auksus, nieks nupirkęs nebūtom anų. Įjaudžiausi, baisi jėgo, pasigruodęs ar atėmis. Nebliks kalbos. Mūsų nebliks. Liksam tik pasaulį klajūną, be garbės, be šventų vardų, tėvus protėvis užmiršė. Unto juntam kryps, bet vis taip, kap užborti švenčiausia tikam, tokis Vilnis išturėja, niekumet išnyk negalia. O jūs susėdai, mėly susėdėliai, paklausykit tų, važokit jūs vonas žodėlių. Paklausykit tų, važokit jūs vonas žodėlių. Ar jūs nežinot, ar jūs neišmonat, kupiškėtai geri žmonas, jų tiesus kelaliai. Kupiškėtai geri žmonas, jų tiesus kelaliai. Lygumos kalnėlių, žaliumas girėlių, sidabrinių dobilalių, auksinių žiedėlių. Sidabrinių dobilalių, auksinių žiedėlių. Tiplonas drobalas, esutė lasaudžia, čiulba ulba paukštų žėliai, net girala gaudžia. Čiulba ulba paukštų žėliai, net girala gaudžia. Tai kurgi tą girala negaus, jeigu šitiek daug gražių margų yra. Ašgi noriu prisistatyti, sakiau jums aš, kad valiausia iš Biržų krašto Poplio parapijos. Betgi aš labai klausau savo mamos. Niekada nesisprečinu, nigdi nesisprečinu. Man mama sakė, jeigu žmogų pagindo, gali atsėst mergytės. Aš gal va, čia ilgai šnekės, kol visiems išais, nieko žmogdien duodų pašnekėjai, žinokit. Tai va, sako, jeigu žmogų pagimdant pasaulį, duodu jam antrų pusį. O aš iki šiol ieškau tos antros pusės ir niekaip negaliu rosti. Nu, bet sako, jeigu duoda, tai turi rosti. Da tu centių lyg ir turėjau, bet kažkodės soka. Nugi ta valiusia, esu šlapimai išatrinkta. Nugi galvoju, nu kad vaikystė, mamo su žapelu per rytį, tai gali. Nu, bet kad su šlapimai išu, nu visai rosų mane turi. Dargi soka, kad aš visai darbą nemyliu. Nu kaip aš to darbą nemyliu? Aš jį labai myliu. Aš galiu adinų sėdėti ir ant to darbų žiūrėti. O dabar tai aš noriu pasižiūrėti, kaip iš Biržų krašto ta gaspadinė dirba. Ar jau jį tikrai geresnė už mane? Ten gyvena gaspadorius, varčios uosio grožio storos, vartai plotus įtaisyti, takai žvyrų pabarstyti, kryžius užolinis sunkus, išrašytas den risunkom, o darželį panavijos ir utalas ir lelijos, nusodyba baisiai glauni, gryčia, klatis ir vazaunė. Atsikela gaspadina, runkoj milštuva medina, darbo daug, eina adinos, čia virimas, čia melžimas, gaspadina apsitaisius ir skaralui pasitaiso. Undarokas čerkas sinis, bliuskela balta, drobina, kvartukas, prastasnas drobas, bet labai gerai atrodo. Gaspadina blynus kepa ir patalnių taukai stapa. Žiū, o kurgi patapuola, kurgi jį dabar prapuolo? Golijų kotinas pačiupo, o nučiupys ir išrūko. Gaspadina neraudojo ir per daug neželavojo. Klatį kubilas didžiausias, lašinių poltys gražiausios. Nu va šitie ir gyveno, nuo pot mažo lik pot sano. Jok turėjo kasalalio, pasvadino už stalalio. Bet kad gert, tai to nebuvo. Katras gera, tas pražuvo.
o dabargi bala žino, gėlė net ir gaspadina. Kiek nuo ryto barant traukia, tiek tik vakari pareina. Paskui stana, aimanuoja, golvų sopa, dirbt nenoria, tai kokie čia gaspadoriai. O seniau visi žinojo ir kiek poterius kartojo, kas nedirba, mielas vaikė, tom ir duonos duot nereikia. Tai toks kylėra. Taigi, vada, ir aš pasiskūsiu. Saka, to valiusia biedna. Nu, kokia aš biedna? Ne aš biedna, ne aš ko. Ir raust moku, ir daržų ravėt moku. Irgi sakau, visokius darbus dirbu. Bet sakau, nu, jeigu ta biedna, aisiu tų pinigų užsidirbti. Ogi aš mamas klausau, mama saka, kad biednus du kart smoku, skupus du kart smoku. O taigi pas mum umbrosus jau nerasi skupesnį. Taigi blūsų ant rygų nuvarytų už vienų kokių ten litų. Tai aš galvoju, eisiu pas umbrosų bulvių kosti. Nu ir išėjau pas umbrosų, jau galvoju, girdi, tų visų dienų dirbau, nu galvosi gaulus to zaplotą, tai jau nusipirksi naujas čeverykas ir galvoju, dar drabnu liks kermošiai. Nu į kūdį, ateina tas umbrosas su tokio mažu keseliuku bulbu. Sako, čia tau valiusit už darbų. Nu kūdį pasižiūrėjau. Nu, kust iš to keseliuką, bet jiegi sako, kad už visų dienų darbą tas keseliukus bulvų, vadinasi, jis brungus yra. Tai sakau, negailėčiau atiduoti bet kokiam kavalieriui, kad tik mani paimtų. Jo tų bulvų tikrai negaila. O tokių kavalierių, sako, yra dar jaunų, iš Balnaravas girdėjau kraštą. Iškrita vodas iš Andžuolala. Nusisuka sprandelį, atlėkė mešką, didi daktarka, gydyt kuodui sprandelį. Siuntė purmanką į Vilniaus miestą, kad parvežtų liekasų. Parvežė drignių ir krienų macnių, ir liekarstų stiprių. Atlėkė musė nuo prūsų pusės, gydyt vuolui sprandelį. Vadinasi, mūsų jaunykis buvo biškis susirgis. Tai va dabar jau pasigydė, tai jau dabar jau laikim dainuoti apie tų jaunykį. Emilik jaunykai iki 15 metų, kol nepasilaidės ar jokių nasnatų. Kol nepasilaidys ar jokių rasna. Skaistų baltų gražų ir bet kokią stoną. Ir kožnai mergaitė pabučiuoti malonu. Ir kožnai mergaitė pabučiuoti malonu. Nebėlyk mergelą vernelio. Taigi ir aš noriu pasakyti, aš jau pasičiauk noriu. Taigi jau buvo vienu kartu susiradus tokį Petriukų muzikontų. Jis ėjo iš tų vakaruškų ir aš prisilydinau į šoną. Sakau, taigi jau vis vien gal kur nors ir prisikalbėsiu, o gal ir pasipiršyti. Tai vien, taigi nešenodas įsienkis buvo. Nu. Ir pareinu namo ir pasigiriu mamai. Nu, mama, sakau, žinai, kad jau gal aš radau su savo tuntrų pusėlį, jau gal jau bus čia viskas ir gerai. Sako, tai kasgi to antro tavo puselą? Taigi sakau, Petriukus muzikontas. Mama, kaip užkėla šumų, ko nebėliu svieti vyrų? Jeigu jau vis ant svieti visi vyrai išmirs, tada tik už muzikontą tekėk. Ir neliko mano muzikontą. Taigi va, kūgi su juo darysi? Ne, nėra ir, bet dabar žiūri kaiminysiai, jūs Juozus toks ir Juziukas. Nugi nelabai koks tas kavalierius, bet nugi... Turtingas, nu vis viengi vyras, nu. Ir galvoju, kad jau gal atlaiks pas mane. Bet jį žiūri, važiuoja piršlais ir tiesiai pro šalį pas bronytį. Nu, jį misliu, nu, tai kodė aš prastesnė už tų bronytį girdė.
Bet pralakė, prašau, bet tai čia nežinai, gal tai nesutars, gal dar pas mane atvažiuos. Aš noriu jums papasakoti apie tai, kaip mūsų kaime, grinai taip, kaip aš pažįstu tos žmonės, gyveno toksai senbernis Jūza. Jūza buvo vienturtis sūnus pas tėvus, todėl tėveliai mirdami paliko jam visų ūkį. Ir gryčių, ir kūtį, ir korvai, ir kumalai, ir dvi avalas. Jūza visko išmoko daryti, ir korvį pamelžti, ir avalam vilnų nukirpti, į dropą nusisiplauti, ir volgyti įsivirti. Visko mokėjo, tik baisiai buvo ratas ant tų darbų. Visko šitų motė kaimynas dyra ir sumyslėjo, kad reikia jūzų apženyti. Kaip dorė, taip į padorė. Jūza nebesisprečino, vienu dienu pasikinkę orklį linėjkam, paklojo matulas iš austų ryzinį, piršlarys įsidėjo būterį arielkos ir išvažiavo abūdą gyvakarų kaiman piršlas pas bronytį. Bronytas tėveliai labai apsidžiaugė sulaukė piršlių, nes jų dukrelą jau 40 buvo beinanti. Susada už ūstalant, ir tėvas, ir motula, ir jūza, ir bronytė, ir piršlalys. Susado visi, motula iš kamoros atnešė visų bliūdų, šaltienos, papjaustė sūrę, piršlalys pastotė butelį ar jelkos. Susado visi už stolą, o bronytė jaučiasi labai labai sarmatlyvų buvo, nes bernėlių nebuvo, ta gryčia iš vis močiasi, todėl traukė skaralai ant akių, kad tik tai jūza nematytų. Pasadaja gal pusę valandos, visku optarė ir soka piršlalis jūzai, golgi einam orklio pažiūratų, ar nenutrūko. Išėjo oran piršlalis ir klausi, nu kaipgi untala, jūza pamyslėjo, pamyslėjo, soka, kad biški tum soka. O piršlalis ir soka, o kasgi to, nosis kreiva, o kojos klyšos, visas ratas un darbų, o to koksai durnas išgėris. Oi, galvoji jūza, anai, anai, o gal bus ir gerai. Ir sutara kitų sekmadienį važiuoti pas kunigų duoti užsakus. O kaip anie toliau gyveno, papasakosi kitų kartų. Nu, ko jo negyvens girdi. Jau laukiau ir tie pro šolį pralekė. Bet aš vieną kartą buvau sulaukus piršlių ir labai gerų piršlių buvau sulaukus. Nu, kaip sakytas jaunikis, nelabai jau ten koks. Vieną akis vienu pusį žiūri, kitu ant kitų pusį žiūri. Bet taigi vis vien sako, turtingas mamo kurgi. Bet aš kaip pamačiau tos piršlis, aš kitokis ar matlygvai sekundau po lovų palindau. Taigi mama atėjus sako, ai, kvaliusit, kolbik svečius girdi, o aš laiksiu, ko nors valgit pasižiūrėti. Nu, taigi ir išlaikė mamą, mane išstumė iš to palovę, o aš dabar mislinu, nu, kūgi čia man pasigirt, kad aš jį gerą turiu girdi. Nu, jie išlaikus tų greičių, sakau, ar važiavai pro grūšių? Nu, tie pasidaira, sako, gal ir važiavam, nu, o matėt šūdų. Tie apsidairė. Nu, gal ir matėm? Sakau, tai mano buvo. Nu, kūdį girdi. Aš jau galvoju, kad čia aš labai pasigyriau, bet tas piršlys kaip griebė tų. Jaunikį mano, net pro dvėrių nepatoikė, pro duris nepatoikė, į dvėrių atsidaužė. Ir išlakė, sako, aikim žiūrėk, ta durnė visai, kučiai šneku. Nu, jau kūdį, aš nieko blogo nesakiau. Man mama sakė, kad visus daiktus reikia savo vardais vadinti. Tik kaip aš kitaip galiu pasakyti, girdi. Tai va, jie ir išlaikė. Bet aš dar tikiuosi, kad moterystė sakramento negavus, nemirsiu. Bet jie
mums sakė, kad paeisiu namo, kad užeičiau krautuvėn. Sakė, paduosiu tų lapelį ir tau duos krautuvininkę. Bet aš visą laiką vis pasižiūriu, kas čia parašyta. Ir vis nerandu, kas žin ar pernikėlį užrašė, ašgi jos taip myliu. O čia vis nematau tų pernikėlių. Tai gal laiksiu prie tų stalų, pasižiūrėsiu, gal rasiu kiek kur. Ačiū. O jau atlakė dzūkė. Užalo sano, dėdulis su bobu laimingai gyveno. Dėdulis per dienų žvejojo prie gupės. Bobulai dėduliui išvirdavo snupės. Pavaigus bobulai turėlkas mazgojo. Dėdulis šiukšlukį paspirdavo kojų. Be prozų dėdulis parejo be ūpo. Ba nepagavo ir menko pilbuko. Ir zupė pasdarė jam negardzi. Ir boba tų vakarų rodės britki. O dar to šiukšlukės bado akis. In širdis dėdulis bobulai sakys. Padlagės, kapsuozės, va. Vieni būriniai, sakyk, kukas dienų tu darėt. Dėdulis bobulai be reikalo barė. Ne pirmas cerozas, bobulai pamanė. Sakau, škaradnas daraisi, gero laik miegos. Bobulai padlagės švariai išmazgojo. Kantaičkų paskaičius dievuliui dėkojo. Nusvilkus rūbus anuslano pasdėjo ir pas dėdulį ir laškų nuvėjo. Senatvėne šposas visus kaulus maudė ir bobola prie dėdo šaltas kojas glaudė. Ei, varla, buvo biesai. Ir širdus dėdulis. Apsiau tai škarpieto, matiau šefoj guli. Prismės bus vilnojų, bet dievo vieros. Dar kandys įlindį visą su kapos. Ir su kojom lacinėm negrįst prie manį. Va, rodžios, nelaškio guliu, va. Grabi. Ir šonam pastraukis, ir koldrų viniojas, knarkė dėdulis, net stokas kilnojas. O nabagiai bobulai reikia kojas trins. Geriau pasusėdu į tau, aš sušyks. Ir mato, susėdo budinkos pro langų ir mislys juodžiausios jai landa in galvą. Nevyksiu jiems dupės, testa pabalgaus, pabuvis be bobos nagus saunos grauš. Daugiau nesišydys jisai iš manį ir kol šiem vandenio bus jam gardi. Rozu negyvensu, ant aukšto mėgosu, žiponu aš tenu po šonais. Ant dėdų in širdus, vos rytų išaušus, bobulai gyvens, išsikrausto ataušką. O kad dėdų gyvenimas būt nesaldus, ant aukšto dar nuskysė jo čiabatus. Ir gulas ant žipono sano bobulė, ir žiūro pro plyšį, kūdą dėdų. O dėdus priskėlė, velka pro vaškų, ieško čia batų, negranda prie glaškų. Ir mis viena dėdas, vynioja sautos. Ir kur aš galėjau, nukeščia batus. Po suolų nesdėjau, prie glaškos nėra.
Ir kur tie čia batai, kad juos paraba? Paklausti reikia bobos. Anoj viskų žino. Gal es palikau čia batus prie vežimą? Antose, ateik! Radavok tu mani. Nežinau, kur čia batai, kad ramiai galai. Ale pirkio įtiko. Dėdulis nuskosti. Ir kurgi po viesais nuveikto Antose? Kaliošos mes. Tojas dėdulis surūgė ir eina bobulės ieškotis po ūkį. Ir tvartų, ir kluonų jis viskų apėjo. Net išvietį dėdas ir tu apžiūrėjai. Nu, dėvuliau tu, bra, nu kas čia per cirkai? Norėtų greičiau ir išvirtų za cirko. Visi jau pavalgė, kur reiks apie dos. Nežino dėdulis, nei kur ir galvot. Ir eina dėdulis pasusiet, kad mislina tygą ant tos įsvara. O bobulai tu ančiais, nulipus nuo aukšto, kad kerta, tai kerta, šaukštų po šaukštų. Pavalgė Antosi, smetonos duonų, ant aukšto dar nusneši pieno uzbonų. O tas nabagutis, kol kaimo apajos, kaliošos nekojas, baisiai uždėlė. Ir pirkiui nais, sušyt sugalvojo. Ale, pečius nekurtas. Kaip navašnį po kojos. Nu ku? Be bobo sunku bus gyventi. Pečių pasiam reikės paskūrensi. Mislina dėdas. Ir striokas baisus. Kas čia tvergi iš skalaus jam autus? Lašinių atsipjovas. Jis duonos paraiko. Dar cibulį užkūs. Ir skano bus. Ir sveika. Ale duona kieta. Trekšt. Nulūžo dantys. Tik vienų turėjai. Kūbė jos darys. Nei valgis, nei gėris, nusvelkis rubaškų. Išalkis dėdulis vėl gulas in laškų. Mėslina dėdas, ale sukas galva. Gal mano bobulė, čia ne nekyva? Ir nors to Antosė tas pridus jau man. Ale rozu vis geriau nei vienam. Pečiukų pakūrus, man valgis padaro. Suprato dėdulis, gerai jis gyveno. Kad jis tik sugrįžt, kad būsi gyva. Rankas išpūs, matau, kokia man gera. Ir ašarų braukia dėdulis liūdnai. Vienam be bobulės ant svieto blogai. Ir gailestis ima baisiausiai bobulį. Ir lipa nuo gaušto žemyn pas dėdulį. O kad jam gyvenimas būt ne kartus, nuo gaukšto parsitempė jo čia batus. Būkini kaužoji dėdulį aplosto, pražilusių galvų jam švelniai paglosto. Nusrenkusi laškų lipa bobulai, pareikia vėkojas pašildyti dėdulį. Sykiai dėdulis atlaidė griekus, prie jos prisiglaudis užsnaudė ramus. Ir bobulė laiminga, jau pykts nėra norų. Džiaugės, kad guli dėdulis prie šonų. Nebūkim paniuriai, persikim žmonės.
lankys. Nežinau, kad tas viskas vyka, da mano tėvų, mano tėvą tėvus pasakoja. Nu, nebelaks, nežinau. Išėję, Alenytė su močia praustis. Mes toks vėlyvus buvo pusė dvylikos. Nežinau, kad juos taip maldodavęs vėlą, bet dieną laiką nebuvo. Anora nėja į to pritelo, į kažkokią prisireikę močiaką grįžti. Močiak išėję, Alenytė vien pasilyka, pradėjo rengs girdžbėlėčių. Pažiūrėjo pro langelį. Jaunikalis toks gražas, jis rėdės, jis įčiūsinės, beidžiai kviečia nuo šokti. Trumpiau, trumpiau. Negali trumpiau, kodėl jūs ilgai pasakoja? Taip va. Nu, Alenutė buvo godri, mergiškai iškart suprato, kažkas čia neteip, dagaičiai negėdoja. Jis pradėjo monį to jaunikalį, sako, aš ganėsiu moilins, tas nulat moilą atneš. Ta, kad nesusiršokams, šoks atvilka tvoj. Na ir pradėjo jam tie vardėti. Vardėje, vardėje, tie rūbo neturti, auksą nepasipuošalom visokiem. Tik karietos terklio užgėdoja gaims. Tas ponaitis sako, tavo šiais mano nečiais įdenga. Grįžt, Alenutė namo, vesto toksikaišis. Žydinti, graži, nu graži tai buvo, bet apie apsikaišys, tai dvigubą pagražiai. Pamatė močiak jo su netekar sesel, ko ne palpelė negavo. Antrą dieną išsirengė iš kartą moč savo kutro dukro. Aip tu sako, visko žinai, greit susirengt visus auksus, visko ko tik duosi, dar daugiau paprašyk. Nu lakia, na irgi taip, povėlė apie pusę dvylikos. Na, lauk, pelnči, irgi kvieč šaukti. Na, jau ta žinoja, išgūdumas, taigi suvardyje visko, kiek tik jo ko be norėja, kiek ko be prisiminė, ko be sugalvoja. Bet nepamyslina, kad gaidzda negėdauja. Ryto atein močiak ir rada savo dukro. Negyva! Va, tai. Vai, gosit, geru padainuoti. Padrokim, kai šitą kaimą išgirsit. Oh!
kaitelyčios, bintiniukai, kaitelyčios, buvo vynis, kaitelyčios, bintiniukai, kaitelyčios. Suvakoras dar žiniai, nešė melų resginė, suvakoras dar žiniai, nešė melų resginė. Blondinė man rašo laiško savo dukrelį blondinė į Airijo. Labas dukrelą. Jeigu gaus šito laiško, žinok, jis bus sėkmingai atėjęs. Jeigu negaus, praneš, parašys kito. Žino, kad tu nemok greitai skaityti, aš rašo labai lėtai. Ors pas mum dabar gers, praeito savaitę lyja tik 2 kartus. Iš pradžių 3 dienas, paskum 4. Aš pasiunčiu tau tavo žieminį palito. Tėvs sakė, kad su metalinėm sagom gal nepralaist per metalą detektorių. Todėl jas nupjauviu. Prisisiūs pati. Sak zidėjo į kišenį. Ties, tėvs gavo naujo darbo, į dabar jis yra virš kokią 1000 žmonių. Valas sniego kapinės. Tavo seselą, Marytė, ištekėja į laukęs, da nežinom, kas gims, berniuksą mergiošką. Todėl negalėždama parašyti, kas to būsi, dėdė atsiocija. Sakė, kad jeigu gims mergiočkti, pavadins taip kaip mani. Man atrodo, durns jų nors mergičko pavadinti mamą. Su tavo broliu Petr buvo nutiks įdomi istorijai. Jis užtrenkė mašinos durelis, o raktelė lyka vidoj. Jam reikėjo 5 kilometrus eiti namo atsarginių raktų, ką galėtų mums išlaisti iš mašinos. Jeigu Airijos suteksi kaimynė Liudo, perduok jai linkėjimus. Jeigu nesuteksi, nieko jai nesakyti. Tava mama. Ir čia paskui da PC. Paskutinis sakinis. Norėjo tau pasiūst 100 litų, bet jau užklijavo voką. Suktinis! Ale paskutinis! Ruoškitės kulinarinę paveldą pristatymu. Man atrodo, kad kai tik išgirsta žodį suvalkietis, tuoj pat pirmoji mintis skūpus. Ane? Paklausykit ir patys įsitikys. Apsirko suvalkiečio žmona.
Jis rūpinosi, vežiojo pas daktarus, pirko brangių vaistų, lygino kaip galėjo, ale žmona numirė į ganą. Surošė žmogus šermenis. Gražiai palaidojo žmoną, apverkė, apraudojo. Atžėlavojo visus metus, padarė poterius, ant kapų pastatė paminklą ir ėmė dūsauti. Ką liūdna viena. Žinau, čia tokia našlelė, sako jam kaimynas. Ne per sena da, o į sveika, į dailiką į rožę, galiu pripiršti. Nereik man nei sveikos, nei dailiukus, ginasi suvalkėtis. Man reik tokios paliekusios, kaip maniškiai buvo. Kipa tau galvo negerai, apstulbo kaimynas. Žiūrėjai, lyginai žmoną, slaugiai, šviesios dienos nematei, tai da, dabar pabūkim laimingas. Mažu į tau teisybį, ale ką nuo anos labai brangių vaistų liko, negi išmesi. Aš nesakiau, kad tau būsų valkiečiai. O dabar, jeigu kas dūšioj turit kokį pyktį ant ko nors, norit išlupti kailį, negau gražos, tai siūlytume pažaisti žiužį. Kol aš va žiužį darau, žaidėjai stoja ratuku, rankas gražiai susideda už nugaros, va žiužis jau yra.
štai jūs tolas, jūs pasižiūrėkit, kokią gražumą košlinut. Visų vakarų vyrė, autūtą, tu košlinut, kol padarė šitokių grožių. O koksai gražus mūsų sūris, pasižiūrėkit, kokio gražumo sūris. O jau sūrio gražumėlis, jūs pasižiūrėkit, kiek čia kmynų pridata. Kokio skanumo, kad įdėti į burną, tai tirpsta. O skilundis, o duona, o skilundis koksai gražumo. Jūs pasižiūrėkit, kokio... Ne tik pasižiūrėti, reikia ištaštavoti. Ištaštavoti. Man seilas įsitaškė, žinau, dėl ausiai susikimti. Dėl klausančių gražumų. Tai dabar užtikinti, nebegalai šnekėti, a galim povysti. Nu, aš, jūs žinokit, užuodžiu, tai iš arčiau. Duon košelėm alsinti, aukštai slinksimus bus. Ačiū, nu nešėdavos berną. Abu panešėdavos berną. Šitą gyvą alos vis bus negyvi. Eim prie šitą stalą dabar. Palaukit, kažkur buvo užrašiuks. Dzūkai, aš išeimės. Nagi prie mūsų pieskelės, tai kasgi auga? Grybai, bulbės, nu ir dar kapkadu, kad kopas darom, tai va. Pirmiausia, įsikepam ant kopūsto lapo bandų. Pažiūrėkit. Nagi ir silkės pasdarom su šilo grybais. Pakaštalosit paskiau. Nu dar lepaškų kotletų išsikepam. Jau daugiau niekur negausit pas mus. O dar tokios puškės yra, tai jos sakė padarytos, aš tai nepasikėpiau, bet man pasakė, tai iš miltų, bulbų, varškės ir kiaušinių. Gardžios, nuo Lazdijų rajono. Nu ir kur dar spalgenų kisieliaus reikia atsigerti, visą du kabėjau kažko. O kad jau viskų, ką pačiuk pakaštavoji, būtų labai gerai, tai ten viduruose, tai reikia šaltinio vandenio paragaus. Tai paragausit. O kad jeigu jau tautų mes bulbinių bandų nekepam, tai tokių bulbukių papaukštų paskepam. Nu, tai kaštavokit visi ir mum tai kavokit. Nors kuriamas istorijos apie suvalkiečių skubumą, bet dar poetas Pranas Vaičaitis nepaprastai jautričiai pabrėžia jų vaišingumą. Ten tave meiliai pavaišina, kaip tik nueisi į svečius, ten tave myli valgydina, kiek tik te išgali ištelklius. Suvalkiečių žemės derlingos, ūkininkai buvo stiprūs, turtingi, ūkiuose augino gyvulius, tad ant jų stalo puikavosi gera, kadagio dūmeliu, pabaigoje parūkyta dešra, o skilandis ir šiomis dienomis pripažintas kulinarinio paveldo valgio. Buvo gera, kas tarpinėjai, gero vyro šoną, ar girdit, nenugriebtų, nenuleistų pieno, bet grįno su visa smetona. Nu, ir dar prie to sūrių mes darydavom bruknių uogienį, jeigu užsiteptum, nu pirštelius gali nusilaižyti. Irgi yra, prašom paragauti. Gal ne visi žinot, kad suvalkiečiai vieni iš pirmųjų nusižiūrėję iš rytų prūsų pradėjo veisti prie namų sodus, tarp kitko. Ir kaip tik už tai ir atsirado pas pirmus suvalkiečius obuolių sūris ir iš pačių vaisių džiovintų ir visokių ir visokių. Suvalkijos lygumose nuo senų mėlynavo linų žiedai. Dar ir dabar linai ten auginami. Stipresni ūkininkai turėjo prietaisus ir mokėjo šaltai spausti sėmenų aliejų. Jį naudojo maistui, o įspaudas vadinamas sikė sušerdavo gyvuliams. Ir šiandien iš vaikystės rodos burno jaučiu į savotišką sėmenų aliejų pamirkytos duonos skonį. Šiandien šio produkto randami ir vaistinėse. Sakoma, kad aliejų amino rūgščių sėmenų aliejoje yra 10 kartų daugiau negu žuvų taukuose. Kaip dažnas gėrimas ant suvalkiečių stalo buvo saldi, gaivi, duoninė gira. Jie daroma su mielimis, todėl ilgiau pabuvusi, ji gana svaigina.
dažnai suvalkiečių ir alumi pavadinama, nes tokių mėžinių iš kojų verčiančio alaus kaip čia jie nedarė. Čia šeimininkė Onutė, žinokit, nepapras žmogus. Kai paklausiu, tai kiek veselių dabar tu suruošė? Saka, 1000. Ir vien iš tą 1000 buvo mano. Žinokit, tai košelio nusuklyjavo. 45 metai su vyru gyveno. Tai kas žadat? Skirts, kreipkitės į Onutę, žinokit, nebeįsiskirsit. Jokio psichologo nereikės. Tai va dabar jie nepristato savo patiekalo. Labas vakaras, aš Onutė ir pristatė man. Anksčiau nebūdavo vestuvių be kringelė. Tai va mes keptavom, papuošdavom dakalą paprasčiau, čia naikal jau šiandien pagerė taip viškiuko. Keptavom baukutės su lašinukais, pusryčiams, kaip atsikeli ryte. Sugeras lašėnis baukos būdavo. O lašėnis tai ryto duodavom su cibulį vyram. Dabar pasakys vyram receptą. Matavote daug tų... Slapta, nesakyk, tegu į moteriškės dirbti, aš jau palaikysiu ribelą. Tai vyro mato tokių pagyvenusių yra, dabar aš jums pasakys receptų. Pupietų atsineškit lašenio gavalo, cibulę gavalo didelį suvalgykit, nereiks ni tos tabletės, nežinau, kaip prie vadinas, ar jums jau žinau, užmiršau. Mėlį lašenio vadinasi. Pasigarbų negyvėti pusę dienos, ar ležuns tik gerą tą dirbą. Vakarį žmonos sakys, nu davai greičiau, klok patalo, kol tam nereik valgyti antros cibulę kalnos. Pamatysit, kai susitiksit manyje, sakysit, nu, nu, teto šaunuola, dar jums tokį gerą receptą. Ale, da ką žinutė, alų darą, ką jūs žinotumėt. Kai anksčiau būdavo žmonės ir tengi, darydavo grįnę saliklinį, a kai dabar par krizę, pusiau saliklinį, viens mėžis, viens buroks. Ale labai gerai jam. Vienas stiklinis parmažo, vienas parmažo antro įsinešimo. Su vis stiklinį pareimį. Ačiū, aš labai nenoriu, kad tiesiai prikojau. Aš jums noriu pasakyti, kad visiems čia esantiems, ypač tiems vietiniams, visuomet liūgiaus jimti iš mūsų, jeigu mes pasakom, ką mes norim jėsti. O mes, aš pasakau, mes jėdėm į jėsim. Mes nieko mes neverkėm. Mes kriokėm į krioksėm. Ir mes nieko nežiūrėjom. Mes visuomet veizėjom į veizėsim. Vatės. Nu, o valgi, jėdėm, o mūsų stalai, kai nieko mes netrauk, nieko mes, ką tai sakė, ko jis net judmėlėmis būtų. Judmėlėmis. Veiks iš tokių patrobulių bus kastinys. Čia tai vietinė žmonės, aš kai gerdo, kad aš įsiūlau, sakau, jūs, nu jūs kastinį pavalgyti, kaip neturit pavalgyti. Tad lepapras rekals, nu kastinys į toks, tokį patrobą nesveis, ne nesveis. Vienu žodžiu, rek tep, tų smeton tep suplakti, kad nelektum. Išsukotų parūkų, kad nelektum, vis kuriek suplakti, pasidarytum toks didelės skanas, pipirėlį, druskelį, česnakėlį, bulvėlių karštų, ir tada galėjai valgyti. Mes turim visu čia, jeigu kas labai jau norėsit pakaštavoti, galėsit. O dabar dar pardaudo pristatys kleckynę, ne? Na, žinokit, karštą biškį. Mano babunėlė buvo nuo platelių. Į večerę Anna visada virdavo peiniškas sriubas. Tu kraupynė, tu kleckynė, tu kunkulynė, nu bet kleckynimo vaizdą patika. Anna vert iš tarkautų bolgių mažų tokių rutulėlių su peinu. Ir jeigu da nori, sveistelį įdėl. Ton sriubą vėri mano manyti mums, o dabar aš Anna vert savo vakams. Tai jeigu dar neatšals, spėsit pakaštavuoti. Donatą pristatyk cibulinį. Veina motriška labai jaukinga, šiandien cibulinį pavadink. Nenuoji sakyt ką. Ja, tikra. Vakare, aš žinot, kaip šventė ar tie? Ką? Kalado. Ne, argi čia šventė.
Kalėdos. Visi šventi. Kūčias ir kalėdos. Nu, nežintų dalyk, matanė. Tai vat, rek jau pradėt ruošti bulynį. Labą greit padaroma. Aš vakar pavakarė pradėjau, prieš pietus baigiau šiandien. Čia ir karališka. Neišsėlkis galvos daryta. Iš tikros, sėlkis pakepintas, svogūnų, labą tirštą gavos. Bet žinokit, kaip gera veik. Po adventą, žinokit, visas moteriškas nuor, o vyra gal. Ir spirgėlis yra dar. Iš siminų grūdėlių gal padaryt sumait. Su svogūnas, su druskelė, su pipirelės ir iš kanapė. Sako, kiek dabar sušvirkštas, varą į savį. Aš čia galiu bulvės pasidažę savo. Lapt, lapt, lapt į viskas. Ir esi patenkinti, suku daugiau, re. A ne? Galiu. Nu tikun, visi gyrės, tie alaus, tie geruos, tie da kažko. A mes net iš judusis jūros gėralą atsivežėm. Pažiūrėkit, koks žemai toks tvernas. Va stiprybė ką parklė, žinuokit. Jeigu va teistėt, visiems duosime pakaštavu. Gera, pažiūrėkit, pažiūrėkit, kas gera yra. Stipri laba laba. Ir ne čia ko girtis, o da prie to gėra lada ir lašiniuko turim. Pačių tikriausio, iš pačios tikriausios žemaitiškas kiaulėkis. Vadūna mūsų pati skaniausia, jau kaip sakėm ir ant scenas. Yra iš pačią tikriausią grūdą, o bedūnas niekagi nėra, ne? Būtume, kad visi būtumėm stepros, tvirtus, tik tai valgykėm dūnelė, ne? Nu, atidūdų dabar savo gaspadinę. Nu, kaip mes, kaip visku prisistatėm, kaip jau čia visi kveitam pasivaišyti. Taigi, prašau. Ačiū, ačiū, ačiū. Prašyčiau pasidžiaugti, kažko pagirti, kažko pateikti. Irena Saliukaitė, Kultūros ministerijos regionų kultūros skyriaus vedėja. Pakoju. Mėgėjai, būt pirmame tokiame tarmių metų renginyje, nes tie renginiai jau kaip ir į pabaigą ateina, prasidėjo paskutinis metų ketvirtis, bet iš tikrųjų pirmame tarmių metų renginyje, kurio nepavadinčiau renginiu. Va tokie turėjo būti ko gero visi Lietuvoje siautę tarmių metų renginiai. Kai pradėjome skaityti, man pačiai buvo daug labai abejonių kilę. Ką galima Radviliškyje padaryti, kaip čia parodyti visas Lietuvos tarmes ir jų grožį, iš kur čia tiek bus gebančių tą grožį atskleisti. Tai labai džiaugiuosi pirmiausia dėl pačios savęs ir visų ekspertų, kurie visgi nusprendė, kad reikia paremti tokį projektą. Ir iš tiesų sudarė galimybę šiandien čia parodyti, kad tarmės gyvos ir tarmės ir šnektos ir patarmės. Ir žinot, kas man buvo gražiausia? Gyvenant ne savo tarmės plotę, kai negirdi kas dieną tos gyvosios kalbos, kaip sunku išlaikyti ne ką nors kitą, o intonaciją. Žodžiai dar tie, kurie nuo mažumės girdėti lieka ir jie visam gyvenimui jau mums įdėti. Bet kada ir intonacija skambėtų, tai yra nuostabu. Jau taip sunkiai sekėsi su valkiečiams, kaip nekeista, jų ta intonacija yra ypatinga ir gal jiems taip jau labai norintiems bendrinės kalbos tėvais ir mamomis vadintis, gal lengviausiai ta intonacija išsprūsta iš jų, bet pabaigoj ir jų intonaciją išgirdom ir tai yra tiesiog nuostabu. Labai šaunus, juk iš tikrųjų susibūrė ne kolektyvai, kurie kiaurus metus repetuoja, susidainuoja, sąskambius padaro, balsus suderina, stojot ir išėjot visi čia gyvenantys ir gyvenot. O tarmės taip ir turi būti, nes sceno, šį kartą jos buvo scenoje, nieko nepadarysi, toks jos sumanimas buvo. Bet iš tikrųjų, visa mūsų tradicinė kultūra, pradedant nuo tarmės, nuo žodžio, nuo šnektos savo, nes scenoje rodoma, gyvename ją ir vietojame tokia stipri. Ji yra pamatas visako ir turbūt šiandieną buvo gražiausias pavyzdys parodytas, kad
niekas net svetimam, taip jau čia aš baisiai pasakiau, Lietuva ta visa mūsų nedidelė, bet į svetimą kraštą, iš Dzūkijos, iš Suvalkijos, iš Žemaitijos paprasčių atkeliavus, išlaikyti vis tiek savo žodžius, savo papročius, savo tautinį kostiumą, kurį šiandieną, kad ir kaip jūs čia sakėt, kad autentiško neturit, bet visų regionų autentišką matėm kostiumą. Ir norą apsirengti tautiniu kostiumu, tai yra tiesiog puiku. Ačiū jums už labai gražų vakarą. Štai pasakysiu, dėl ko reikėtų liūdėti. Labiausiai liūdna dėl to, kad čia nebuvo Lietuvos televizijos. Todėl, kad va šitokia laida, jeigu parodytų, užuot rodė ten savo, daug, aš neminėsiu ką, tai tada iš tikrųjų žmonės matytų, kas yra Lietuva. Tarmės susimaišė, ne tarmės, žmonės, turi gyventi kartu ir tiek, kiek žmogus gerbė save, kiek jis gerbė savo tėvus, tiek jis išlaiko atminimą apie juos, tiek va ir kitiem perduoda. Jūs patys matot, ar į klausimą, ar išliks tarmės, jūs atsakėt šiandien. Patys jaučiat, nu gal ir neilgai, gal ir ne visos, bet kad išliks tai, kaip kalbama aplink, kaip kalba visuomenė, va, Irena sakė, intonacija perduoda. Kienogi intonacija? Čia duvių intonacija, čia visus ir dzūkučius su jų užkelta tokia intonacija, visus čia aplygino šeduviai. Dėl to, kad gyvenat jūs Šeduvoj, nu, kiti plačiau Radviliški, bet va ta bendra intonacija perduodama, o tai yra svarbiausia, kad žmonės perduoda vieni kitiem savo žodį, savo širdį, to ir linkiu, kad šitokios šventės taptų jūsų kasdienybė, kad kasdiena būtų tokia graži. Pirmiausia, tai noriu pasveikinti jūsų tokiais labai gražiais kultūros namais, kur toks renginys ir kiti renginiai vystantis tikrai turės didelę prasmę. Man labai buvo mėla klausytis visų regionų šnektų, ypač pasakojimų. Dainų gal mes daugiau girdim, bet pasakojimų su visoms ne tik intonacijoms, bet ir su leksiška, su žodžiais, su sintakse, buvo nepaprastai kartais. Apskritai, ačiū už vakarą. Ačiū už tai, kad jūs būdami kitur neišsišėrėt kalba, elgesiu ir savastimi. Kiekvieno regiono, jeigu pastebėjo, kiekvieno regiono atstovai iš tiesų turbūt išlaiko vidinį tokį pasididžiavimą savimi, savo kalba, savo tuo paveldėtų žodžius. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės. Ir labai džiaugiuosi, kad salėje buvo daug jaunimo. Ir to jaunimo gana ilgai tas jaunimas ir buvo. Mylėkit ir peržiūrėkit viską, ką turit, viską gražaus, ką turit savo jaunimu. Ačiū toms mergaitėms, mažutėms, kurios čia atvejavo. Labai jos gražu. Labai joms tinka tautiniai drabužiai. Ir tikrai džiaugiuosi visų renginių. Tai, kad ir Šeduvos, patys mažieji, ir vyresnieji, geba padainuoti dainų, geba papasakoti. Na, aš manau, kad Šeduva yra ta vieta, kad mes turim Šeduvos dvarą. Čia nėra buvo minėta knyga. Tikrai mes, o vienas iš punktų, 199, buvo mano pirmasis punktas, į kurį mes atvažiavom 2011 metais, buvo Šeduva. Ir pirmasis žingsnis, kur buvom, tai buvom tikrai pas Krainskienės, pas Šeduvos dvarą. Sėkmės jums, sveikatos, ačiū už vakarą, ačiū už tai, kad jūs stengėtės, kad jūs norėjot ir kad jūs tikrai daug mums
Dar kartą pristatau Šeduvos miesto seniūno pavaduotojas Justinas Pranys. Aš žinau, kad gerbiamas pavaduotojas turi padėkas būtent organizatoriams. Prašom, nesislėpkit, nesislėpkit, ačiū už idėjas, ačiū surašytas raštu, ačiū už jas suteikusi įgyvendinimą, finansavimą. Kalboje tauta pasisako, kas esanti, ko verta. Tautos kalboje yra išdėta visa jos prigimtis – istorija, būdo ypatybės, siela, dvasia. Jonas Jablonskis. Padėkavonė. Vilma Merkytė. Radviliškio rajono savivaldybės administracijos viešosios bibliotekos renginio organizatoriai už festivalio tarmių atstovą vienikime šeduo organizavimo. Justinas Pranys. Tuoj pat padėkavonė Kristinai Kacevičienei, Radviliškio rajono savivaldybės administracijos švietimo kultūros ir sporto skyrių specialistai. Šiavičiai yra Vyliškio rajono savivaldybės viešosios bibliotekos direktoriai. Ir taip pat aš labai norėčiau padėkoti mūsų visam Šeduvos miesto kultūros namų kolektyvui, kurie tikrai labai didelį idėją į šį projektą, šventą, renginį. Kaip pavadinsi, taip nepavadinsi. Ir kaip sako, nevyniuojant į vato, kvieč dabar visus, kaip čia kolektyvis, gali pavadinti dar tokį žodžią. Gali visai pavadinti. Noriu dabar pakviesti aukštai šį sceną į kapitono, į viso komandą. Prašom. Ačiū, rikiuokitės patogiai, nes mes kviesim absoliučiai visą šį sceną. Darysim bendro fotosesijo į bendrą dainą, dagi dainuosim. Žemaičiai! Ivanauskytė, prašom. Eglė. Aš tik norėjau pasakyti, Šeduva tai paprastai sako, še, du. Va. Mes labai norim pasidžiaugti, kad jūs mūsų šeduviečių tarpe esat ir visos rajono šitos grožybės tarpe esat. Jum iš pavaduotojo rankų metus
Ir norim visi net išprašyti žodžią, būtent švietimo kultūros ir sporto skyriaus vedėja Ganovaitė, prašau. Na, aš taip pat noriu labai labai padėkoti visiems už šį renginį. Labai dėkoju mūsų garbioms viešnioms ir buvo labai miela išgirsti daug gražių žodžių pasakytų šiandienos dalyviams. Taip pat dėkoju ir šių namų šeimininkams, kurie įdėjo daug pastangų organizuodami šį renginį, ir organizatoriams, ir ypatingai dėkoju dalyviams. Iš ties buvot labai labai šaunus, nuotaikingi, ta gera nuotaika užkrėtėte mus visus ir žiūrovų salėje. Ir taip pat iš ties žinau, kad ruošėtės renginiui labai atsakingai ir kaip šiandien matėme, įdėjote labai labai daug širdies ir mūsų viešnios tikriausiai to nežino, gal dar nekalbėjo su dalyviais. Galiu pasakyti, kad dalis dalyvių patys savo lėšomis pasisiuvo rūbus. Tiek jiems buvo tai labai svarbu. Ir tai, kas parašyta čia yra, kad vienykimės Šeduvoje, manau, kad iš tikro visi mes susivienijom ir netgi dalyviai čia scenoje ir mes žiūrovai salėje. Tiesiog jautėmės, lyg būtumėm tokie pat dalyviai. Mus labai vienijo gera nuotaika ir iš tiesai mes visą tą laiką šipsojomės ir labai daug klojom. Buvo labai labai gera. Ačiū visiems už nuostabų vakarą. Mes paprašysim gerbiamos vedėjos Genovaitės, kad įteiktų medaus spodinėlės šitom mergaitėm aukštaičių krašto gražolytėm mažytėm mergytėm. Thank you.
pavykusią įteikti Zorinai, tai jinai dar labiau čia lakstytų po visą sceną. O kadangi žinau, kad dar yra medaus tepinaičių, tai dar į vieną noriu, kad taip pat bėgiotų iš vienos pusės scenos į kitą Kristiną. Kas būtų be jų? Ir žinoma manęs, Vilmos, visų kitų. Ačiū. Ačiū jums visiems. Žiūrovai, jūs nepakartojami. Ačiū jums. Prašom pasivaišinti, norime pagalbą.